Padarom greičiausią surinkimą pasaulyje? Padarom greičiausią surinkimą pasaulyje. Done? Spėjom, kur Simas atvarė? Aišku, į Space Bar. Šiandien mes rinksim naują buildą, naują kompą. Svarbiausia daryti mono kompelį. Ne, viskas, einam pasisveikinam į Space Bar ir surenkam tą žvėrį. Nu ką, atėjom, užeinam į vidų, pasisveikinam. Apsauga įsmėl pasvaros. Jo, kaip aną kartą, nereikia gal apsaugos. Labuka. Awkward, awkward. Jo, awkward. Labą. Labą. Ką? Jau viskas išpakuota? Dar ne. Dar ne. Lapkai tau, žinai, privilegija. Svarbiausia kažką daryti, tai galėsi daryti. Ai, aš galėsiu daryti. Aš tai galvoju, gal tu galėsi daryti, nes tu vis tiek čia kompų surinkėjas, meistras. Pradžiai gal pasidarom vietas. Kavos arbatos? Arbatos, kavos negiriu. Užaugęs. Nereikia žalios arbatos. Juodos. Tai va. Spacebar ir pasidarom kavos arbatos ir rinksim kompą. Su RGB. Aš sakau, aš net nežinojau, ką tu užsakėjai, tu tiesiog paėmėjai. Ir žinai, ką RGB reiškia? Romis garsiai... Berdžia. Tai visos kompas. Burzgia. Romis garsiai burzgia. Okei. Okay. Tai va, kebra, kas galvojat, kad RGB yra red, green, blue? Labai klydot. Labai klydot. Čia 16, ne? Jo, 16. Sweet. Jeigu mėtysim dėžės, geriau daiktus iš dėžės išimti, ne? Ar pasitikim mėtyt GeForce'o, nemėsi į orą? Gaila. Tai gal pagausi? Gal pagausi. Su GeForce'ais pažinkliruosi. Su 3, 2, 8. Jau norėjom pradėti rinkimą ir... Hi, sorry, it's crazy. Spacebar. Busy. Nu tai renkam kompą. Jau dabar žvengas paėmėm. Jau dabar žveng pradėjau. Gerai, davai, iš naujo, aš dabar nežvengsiu. Na, Simai, renkam kompą. Čia matininė plokštė. Gal darom kaip nors labiau casual? Reikia žiūrėti. Viskas? Tai gal pradedam nuo iš naujo, nuo paėmimo. Nu tai kaip jums video montažas? Biški gal buvo per greitai. Remigijus papasakos plačiau, kokius komponentus jis parinko. Tai pradėkim nuo turbūt Gigabyte motherboard X57. Kodėl šitą? Pasirinkau būtent šią matinę plokštį, vien todėl, kad tik tokia radau Gariūnuose. Okei, Gariūnai tokius pardavinėja. Aš iš vis neprisidėjau prie komponentų surinkimo. Remigijus viską surinko, aš dabar tik atėjau ir dabar sužinau, kas bus mano bilde, kas į mano kompą eis. Pasirinkau Gigabyte šitą būtent, nes pats esu surinkęs daugiau negu 60 kompiuterių su Gigabyte matinėm plokštėm. Zdudis! Jo, man atrodo, šitą ir einam. Kaip darysi? Tai ką čia idėjai dabar? SSD. Kiek? 1 terabaitą.
Ir žinai ką, mano tėvukas sako, jeigu neatsisuko varžtas, vadinasi per mažą kuvaldą naudoji. Gal tegu paliekam tai tavo tėvukui, čia gal nenaudokim kuvaldos. Na, čia ne slow motion. Ne, bet galiu padaryti slow motion. Nu, papasakok apie ramus. Ramus. Labai gražus. O jie ramus ar pasiutę? Šitie pasiutę, nes furi. Ramai, bet furi. Čia ne ramus ramai. Ne ramus ramai. Ir... visiškai pasiutę šitie yra. Jie pasiutę, todėl negali dėti šalia viens kito. Todėl dedi antrą. Į antrą. Blokškis šitą. Arba ne. O šitą dėsi į ketvirtą. Tai antrą ir ketvirtą pirmiausia. Jo, kad, nu, nes jie pasiutė, kad tipo nesusipyktų, nes ten būna incompatible, žinai, paskiau. Žiūrėjau, šis tačiau normaliai. Galvau, kad ne. Šitie švies labai. Tai čia irgi šitie ramukai yra RGB? Jep. HyperX Fury. 3200 MHz greičio. Galima, aišku, daugiau razinį dėti, bet tiesiog iš praktikos. O kam? O kam? 8 korai, 16 threadų, super happy, hyper amazing, super power threadingas. Čia mano feature'as aš instalinu, namie sukaliu garaže. Nu bent jau ne iš gariūnų. Ne iš gariūnų šitas, ne, tik plokštų iš gariūnų, dar visiems pakartoju, kas negali. Labai gerai, aš sakyčiau, labai gerai. Tai koks čia keisas? NZXT H510 I. Kaip svarbiausia daryti. Opa! Gerai. Spindi. Jau man šitą reikės prižiūrėti, reikės jį nuvalyti. Aš žinu, nusiplėšk plėvelį. Nu, aš plėvelis tikrai nelaikau. Aš esu iš tų, kur nuo telefono, nuo visko, tas plėvelė pirmas dalykas, ką nuplėšiu. Bet čia dabar gal neplėšiu iš karto, gal kaip parsivešiu namo tada. Ne, filmuoju biškį, nes nežinau, kaip atidėti. Gerai, nefilmuoju, viskas. Išeinu, aš varau tada biškį. Tai žinojai, kaip reikia. Jo, aš žinojau. Tu savo kaip gražiai atrodysi. Tai jau viziją matai, nes aš dabar matau, čia žinai, kaip mano močiutė, kad augindavo viščiukus, žinai, kaime, mažų. Tai čia taip šonus uždėtum, žinai, lempą čia pajungi, bet ne RGB. Ir žinai, galėtų perėtus. Būt, kad perėtus. Kad perėtus. Vaikyti, pasižiūrėk, čia ko eik tu, va čia bus. O aš jau tu, ten dėsim senus, kad jie pūstų jau šimtų. Manau, čia vietas užteks. Dabar esam tokiam etape, kai Remigijus traukia viską iš dėžių ir kas čia vyks? Kur čia dedos? O kur šita? Tai kaip man visą gyvenimą. Jo, aš visko moku. Viską moku, reikia surinkti. Aš žiūrėk, aš moku. Aš moku visą laiką išardyti, o kai reikia surinkti... Ne. Visą laiką lieka pusė varžtuko. Aš ką tik sužinau, kur vieną detalę dėl. Ai, nu, jau tada... Jau startas. Jau tada žengiam žingsnį pirmin. Man būtų koks 30 valandų. Water coolingas, pavyzdžiui, tu nori gerti ir nebėra namie lašalą, nes vieną štangę, hop, vaikai gali žiūrėti, ne? Žinai ką, aš jau geriau būsiu negeręs, bet mano kompas bus normaliai aušinamas. Tai šitame water cooling matysis keurai, kaip vandenukas sukasi ratu? Šitame water coolinge tavo sielą matysis. Deep. Čia yra PCU. Užmaitinsim kompą. Tai ką mes čia turim? Maitinimo bloką. Kiekvieną dieną tas pats maitinimas valgykloje ar kanal? Sorry, bet jo. Laidai sujungti. Viskas kontakte. Jest kontakt. Dabar kas vyksta, laidų slėpimas? Beveik. Čia, žinai, šitie laidai yra ta dark side, ko nereikia matyti. Ne. Bet vis tiek, mes esam tie, kad parodom, kad žmonės žinot. Kaip magija atsiranda. Jo, ir... va, o čia yra gražioji pusė. Dar kol kas be RGB. Čia įjungsim pažiūrėti tą. Galutinis bus namie, kai full setupas susijungs ant naujo stalo ir čia jau bus kitam epizode, aišku. Ką mes čia traškinam? Leis. Vaikyti. Nu, papasakok tada, ką čia dedam? RTX 2070 Super. Price per performance, sorry, bet man, ta prasme, viena geriausia. Aišku, galėjom 2.8 Super, bet
Why? Ir kodėl šitą būtent gigabaitą, nes aš pats visą laiką naudoju 3 fanų sistemą, nesvarbu kokią plokštę pirkčiau. Kurios serijos, bet vis tiek yra 3 fanų OC versija iš gigabaitą. Niekad nėra nuvylus. Aišku, bus kas ginčias, bet good luck. Kaip skaniai jisai. Sound of satisfaction. Ką? Uždarom? Ką, jungsim? Jungsim. Pasiruošę. O taip. Tik nesupilink, nesupilink, nesupilink. Bet kodėl ryžą spalvą pasirinko? Mes žinom, kodėl ryžą. RGB galėjo bet kokią kitą būti. Galėjo bet kokią kitą būti spalvą. Romis valdo, dabar ne, Romis kūrė. Romis in the building. Gerai, kitas epizodas bus, kaip kompas važiuoja namo,